Labą gražų ir nešaltą vakarą, jūsų ekscelencijos ambasadoriai, pagerbiamus, mūsų sesės ir broliai iš Gruzijos, mielosios ir mėlėjai, brangus Užupio Respublikos piliečiai. Smagu, kad mūsų nuostabiosios Respublikos teritorijoje šiandien didelis, ir nors kai kada kai kam gali atrodyti, kad kartuojame tą pačią frazę, absoliučiai neįlinis įvykis. Šiandien čia, prie Užupio gimnazijos vietoje, kurią vyresnioji užupiečių karta žinojo kaip šaudyklą ir militaristinių įpročių ugdymo vietą sovietiniais laikais, atidarome naują svarbų reikšmingą kultūros centrą – galeriją Kalnas. O ypatingai svarbu, kad institucijos atidarymas sutampa su mums svarbios, mielos ir manau, kad pritarsite visi mylimos Gruzijos menininkų parodos Down and Up – žemyn aukštyn – atidarymą. Žodis Užupio Respublikos prezidentui Romui Lileikiui. Jūsų ekscelencijos, gerbiami svečiai, mėly užupiečiai, niekada nebuvau Gruzijoje. Gaila. Mus pasiekdavo gruzinų dainos, gruzinų tostai, Gruzijos filmai, jūsų vėjas. Tačiau jau taip lėmė lemtis, kad niekad nebuvau jūsų puikiame krašte. Tačiau Gruzija buvo visuomet arti. Ir tuomet, kai piktinomės TV diktorių balsais, ir tuomet, kada vos neužsimušėme virš Užupio gatvės, kabindami plakatą už kalnus, už dangų, už žmogų, už Gruziją. Gruzija buvo taip arti ir tada, kai išėjome į Gedimino prospektą, laikydami delnuose jūsų vėliavą. Prospektas todėl ir prospektas, kad viskas matosi kiaurai, tiesiai ir aiškiai. Taip akivaizdžiai matėm ir jūsų rūpesčius, ir jūsų laisvę. O arčiausiai Gruzija man yra dabar, nes kalnai visai priartėjo. Šiandien atsiveria Užupio galerija Kalnas. Ir pasisveikina ne bet kaip, atversdama jūsų kultūros, jūsų meno, jūsų būties knygos puslapį. Tai yra atskleisdama jūsų vilties lopinėlį. Te laimina jis mus visus. Te suteikia džiaugsmą. Te lyg šviesa. Ačiū jums. Ačiū visiems užupiečiams, širdį ir pastangą. Mūsų garbioji viešnia, o gal greičiau saviškė, jos ekscelencija, Gruzijos Respublikos nepaprastoji ir įgaliotoji ambasadorė kaimynėje Lietuvoje ir Vilnius Užupio Respublikoje, Fatuna Salukvadze. I think I will say a few words in English for colleagues here. Dear Minister, dear Mr. Mayor, Excellencies, dear friends, ladies and gentlemen, let me welcome you here today and express my deepest gratitude for your, so that you could find time to visit this piece of Georgian art in Vilnius. I think the timing could not be more perfect for presenting Georgian art in Vilnius, because it, this month, November and December, we will have several series of presenting Georgian art in Vilnius. This includes photography, painting, cinematography, Georgian dances, Georgian movies, and Georgian classical music. And at the same time, it also includes a presentation of the Georgia's ancient bronze and silver age arts, exponents of Georgian art from the millennium before our era.
But at the same time, let me say a few words that the Georgian culture is, of course, rooted in its ancient tradition because of the millennia of the history that our country has. And it's been always proud, Georgia has been always proud to be contributed to the world heritage mostly by our antique and old culture. But at the same time, we are very proud that the modern Georgian art, modern painting, can also find its place in today's world, in contemporary art, by its creativity, by its innovative approach, by its visual culture. So today we are very proud to open this exhibition here. Let me thank especially the people who made it possible and who are with us. As already was said here, this gallery is opening today. And I would like to thank very much Mr. President of UJUPIS, Mr. Lilekas, for these warm words that we all you heard here about Georgia. I would like to thank especially Mr. Mayor, Mr. Zoukas, for his support in this endeavor. And of course, I don't know, I just, you know, I do not want to omit someone, but then my thanks go to everyone for helping. And first of all, to the, as you said, to the citizens of UJUPIS, for which maybe, you know, we hope that, you know, we can also become some kind of citizens of the Republic of UJUPIS. Thank you very much. I've just also a few words in Georgian. Საქართველოს, როგორც უკვე თქვით, საქართველოს კულტურა ვინმეში ბრავალ ახსნას მოიცავს და ეს იქნება ასევე როგორც თანამედროვე მხატვრობა, მუსიკა, კლასიკური მუსიკა, ფოტოგრაფია, კინემატოგრაფია. Bus pristatomas platus Gruzijos meno spektras. Tai atgal sakartulus tu sesaris ir tu tik balas ir nišnio lovani mimartuliva. Tbilisio šiuolaikinio meno galerijos gala įkūrėjos ir vadovės pasdedika Bulija žodis. Na, savo kalbą buvau numačiusi pasakyti šiek tiek kitaip, tačiau kai išgirdau daug tokių nuoširdžių žodžių, truputį nusprendžiau pakeisti savo kalbą ir noriu palinkėti savo, kad iš mūsų sklistų irgi tas ta šiluma ir ta teigiama energija, kurią aš jungiu čia. Galo galerija pristato šiuolaikinius menininkus, kurie yra vakarietiško tipo, vadovaujasi vakarietiškomis vertybėmis, tačiau nepraranda, išlaiko savo savitumą. Tai yra šiuolaikiniai gruzinų menininkai, kurie kuria tiek Gruzijoje, tiek ir užsienyje. Noriu visus pasveikinti, kuo tikriausiai ir turėjau pradėti savo kalbą. Visų pirma, su Vilniuje vykstančiomis Gruzijos meno dienomis. O taip pat noriu pasveikinti ir atidarius šią galeriją Kalnas. Ir labai noriu padėkoti ir ponui Dariui, ir poniai Solveigai už visą pagalbą. Ir taip pat Gruzijos kultūros ir paminklų apsaugos ministerijai, o taip pat ir Gruzijos ambasadai Lietuvoje. Na, ir noriu pasidžiaugti, kad šios parodos atidarymas sutapo būtent su Gruzijos šiuolaikinių menininkų kūrybos paroda. Na, ir visiems dėkoja už šilumą ir sako, kad čia tiesiog pasijauti jau Europos dalimi. Galerija, რომელიც კიდევ ერთად ფეთქილ ლოცა აღგახსნას და დიდი პატივია, რომ ეს აღხელა სივრცე, ასეთ საინტერესო სივრცე გაიხსნა სწორედ ჩვენი გამოფენით, სწორედ ქართული გამოფენით. მოხარული ვარ ევროპაში, დავამატეთ, რომ ჩვენც ვართ ევროპელები, ჯერჯერობით სტატუს გარეშე, მაგრამ არა უშავს. Ypatingai dar noriu padėkoti ambasados patarėjai kultūrai.
Amerikai, kas radė. Taip pat visiems dailininkam, ponui Cereteliui ir visiems, kurie padėjo surengti šitą parodą. Ir taip pat visiems čia atėjusiems. Mūsų garbioji viešnia, Gruzijos Respublikos kultūros ir paminklų apsaugos ministro patarėja, menotrininkė daktarė Inga Karaja. Sveikinuosi su visais čia susirengusiais Gruzijos kultūros ministerijos vardu. Ir man labai džiugu, kad šioje parodoje dalyvauja Gruzijos dailininkai, mano draugai, kurių kūryba ne kartą buvo eksponuojama ir rodoma įvairiuose tarptautiniuose forumuose, festivaliuose ir bienalėse. Visų pirma, noriu padėkoti Lietuvai, kad padėjo surengti šį projektą. Ir aš tikiuosi, kad mes tęsime šią tradiciją ir tokių projektų bus surengta, dvi šalių tokių projektų bus surengta ir ateityje. Taip pat ačiū galerijai ir galą ir šiai galerijai Kalnas, taip pat Gruzijos ambasadoje. Taip pat kviečia, ponia kviečia ir Lietuvos dailininkus eksponuoti savo kūrybą galerijoje Gala, o taip pat išreiškia pageidavimą bendradarbiauti su muziejininkais. Tarasovas kultūros vidovidatusio da muzeumė Vesperoši ir aizkroti galvo kėdėba atvirišime ir medyba asėvit amate bulykneva. Mado kuratumsa. Užupio Respublikos piliečio, Užupio meno inkubatoriaus, direktoriaus, Giedriaus Bagdono žodis. Šios dienos laukiau porą metų, kai galėsiu draugę su jumis pasidžiaugti Užupio meno inkubatoriaus galerijos Kalnas atidarymu. Po ilgų remonto ir statybos darbų, kuriuos mes vykdėme čia Užupyje ir esu dėkingas už pagalbą bendražygiams, esu dėkingas rangovams, esu dėkingas techninės priežiūros inžinieriui Petrui, esu dėkingas Užupio prezidentui Romui, dėkingas savivaldybės darbuotojams ir vadams ir vadovams savivaldybės už supratimą ir už galimybę, kad tai atsirastų čia Užupyje. Dabar lieka malonus dalykai pasitikti jūsų Užupio svečius ir rengti parodas čia. Jeigu dienos metu pažiūrėsite rytinėje pusėje šio pastato, auga didelis medis, riešutmedis. Ir jisai atsirado prieš kelis dešimtmečius, atkeliavo iš mūsų mylimos Gruzijos nedidelis sodinukas, kuris dabar išaugo į didžiulį medį. Ir vieną gerbiamą kaimynę, kurią noriu pakviesti, ponia Aldona. Dalien mokėt, atmokėt galerijas direktoris. Tas riešutmedis atkeliavęs iš Gruzijos ir simboliška, kad šiandien, reiškia, mūsų gerbiamo kaimynė ir įteikė tą dovaną ambasadoriai. Kokie? Riešutai nuo riešutmečio, kuris atkeliavo iš Gruzijos. Prieš 20 metų. Thank you very much. Thank you for this. Paprastas Užupio pilietis, Vilniaus miesto meras Artūras Zuokas. Labas vakaras, gerbiami ambasadoriai, ministrė, menininkai, bendruomenės nariai. Stovėjau arti stalo su mini gruzinišką chačiapuri, kvėpavau kvapus ir tikrai negaliu ilgai kalbėti. Bet aš sveikinu, džiaugiuosi su šito puikiu atidarymu ir labai džiugu, kad Vilniuje vyksta Gruzijos meno dienos.
I'm happy really to see Georgian art days in Vilnius city, and that shows how close we are, Lithuania and Georgia, and because now we found the answer why. Because you are the south, from the south, and we also, Lithuanians, the south of the Baltics. Plus we are the mountain gallery, yes, and you are from the mountain country, so maybe this is the explanation. So it's almost like a Caucasus of the Baltic. The spirit and also the emotions. So thank you very much and enjoy this nice evening, and I hope also it will be nice to see the works of artists who came to Lithuania. Gero vakaro ir pasidžiaukime puikiais menininkų darbais. Valio, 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 valio! Paroda atidaryta, galerija atidaryta, atsiliepkime į jos ekscelencijos ambasadorės tekste pasakytą mintį. Vaišinkime!